Politikai ir visuomenės veikėjai susirūpino tradicinės šeimos ateitimi. Pasaulinės gyvybės dienos proga Demokratinės politikos institutas, Tėvynės sąjunga ir Konrado Adenauerio fondas uostamiestyje surengė forumą Vardan šeimos. Forumo atidarymo proga į dangų kilo balandžiai, kaip taikos, vilties, ramybės ir meilės simboliai, bei gandrų pavidalą įgavę balionai, simbolizuojantis tvirtą šeimos lizdą. Šiandien šeima, kuri yra pamatinė visuomenės ir valstybės ląstelė, išgyvena krizę. Todėl būtent diskutuoti, ieškoti atsakymų į šiandienos šeimai keliamus iššūkius, sako forumo organizatoriai. Šeima yra pagrindinė valstybės ir visuomenės kaip ląstelė. Šeimoje yra ugdomos pagrindinės etinės, moralinės, kultūrinės vertybės. Šeima yra ta vieta, kur geriausiai gali formuoti ir ugdytis asmenybė. Ir iš tikrųjų šiandieną, kaip mes matome, šeima išgyvena tikrai krizę, nes didėja vis dėlto tų skyrybų skaičius. Apskritai santuoka tampa nebepopuliari, vaikų skaičius mažėja. Telšių vyskupas Jonas Boruta teigia, kad smurtas šeimoje, šeimų irimas ir kitos dažnas šeimos pasiekti taip, kad tas girtavimas nebūtų pristatomas kaip kažkas tai labai siektino ir gero. Bet aišku, tada nukenčia verslo interesai, kurie to verčiasi. Prasideda problema ir tada mes svyruojam tarp tos sveikos prigimties balso o čia bus naudinga, o čia pinigėlė. Reikia subalansuoti šitos dalykus. Politikams reikia pasitemti, sako Seimo narė Irena Degutienė, nes Lietuvoje šiandien neturime vieningos šeimos politikos, o daugybės šeima besirūpinančių institucijų veikla nėra koordinuojama. Iki šiol buvo orientuojamasi tik į socialinę paramą skurstančioms šeimoms, tačiau norint išlaikyti tvirtą tradicinę šeimą, to nepakanka, sako politikė. Dėl to šiandieną Seime yra svarstoma šeimos koncepcija, tai vadinama, kur yra kaip toks teorinis pagrindas, kokios institucijos turėtų daryti, ką turėtų visuomenė daryti, ką turėtų daryti nevyriausybinės organizacijos. Ir kita yra parengtas ir irgi svarstomas šeimos pagrindų įstatymas. Šeimos pagrindų įstatyme yra numatytos pagrindinės gairės, kaip valstybė gali prisidėti prie tvirtos šeimos išlaikymo, prie jos ekonominių sąlygų gerinimo. Tai jau antrasis šeimos institutui skirtas forumas, kuris šiemet iš Vilniaus persikėlė į Klaipėdą. Pranešimus skaitė ir savo nuomonę įvairiai šeimos politikos klausimais įsakė politikai, mokslininkai, visuomeninių ir religinių organizacijų atstovai. Iš Klaipėdos ir kitų Žemaitijos regionų susirinkę forumo dalyviai turėjo progos pamatyti video filmuką, kuriame savo nuomonę apie šeimą įsakė ir vaikai.